Stop juosta. Maršrutas numeris 116. Taip, dabar žiūrėkit, mes ieškom beržo ir akmens. Bet jis nieko neparašė. Kaip tai neparašė? Neparašė skambių antraščių. Jis buvo rūpinamasi. Na ir tikimasi, kad jie tada nemaištaus prieš valdžią ir jai pataikaus. Ar buvo, ar nebuvo, rašytojai sielų inžinieriais, jie žinoma, buvo. Bet kuriuo atveju buvo ir pasirinkimas. Ir reikia paskambinti Marinai. Marina Garbulskinė. Stop juosta sekmadienį, 11 val. Per LRT+.